apie karščius. Mes dabar kalbėsimės studijoje kolegė Jolanta Paškevičiūtė. Labadiena, Jolanta. Labadiena. Ar galima teikti, kad vis dėl to visas tas dėmesys ir toliau yra į Italiją? Pasižiūrėjau Romoje, 38, 39, dar taip, vis šią savaitę ir artimiausiomis dienomis tiek laipsnių kaitros bus, išlieka tenai alinantis karštis. Taip, ir štai Italijos meteorologų draugija dabartinę karščio bangą pavadino Cerberio vardu. Na, žinome, kad tai šuo, mitinis šuo, saugantis požemio pasaulyje. O jie mirus, na, nuslūgus karščio bangai, prognozuojama kita karščio banga, kurią jau irgi pavadino Charono vardu. Tai yra irgi mitinės, na, tokia būtybė perkelianti, valtininkas perkelianti sielas į kitą pasaulį. Galimas dalykas, kad tokie, na, tragiški, sakyčiau, vardai primena tai, jo karštis gali būti iš tikrųjų, na, labai rimtas žudikas. Ir štai neseniai paskelbta yra statistika apie pernai metus, kurie jau buvo laikomi rekordinio karščio metais, kad pernai Europoje dėl, na, karščio sukeltų padarinių mirė 61 tūkstantį. Žmonių. Tai yra, na, tikrai toks skaičius, kuriuo nesunku patikėti, kad šitoks yra Italijoje, Ispanijoje ir taip toliau. Ir faktiškai Europos pietus, apie kuriuos ko gero dabar labiausia krypstai, kuriuos dėmesys, jau kažkiek tai yra prisitaikę, kadangi, na, šiluma, karščiai, vasara, tai ten nėra naujiena. Yra prisitaikę kažkiek tai savo gyvenimo būdu, ritmu, tačiau vis dėlto turi galvoti ir apie papildomas priemonės, nes jau tokie karščiai, kai 47 laipsniai galimi, sakykime, Sardinijoje, na, tai yra iš tikrųjų, na, virš normos ribų, sakykime, švelniai tariant taip. Na, iš tai Italijos valdžia perspėja, kad faktiškai tie, kurie kraunasi lagaminus, galbūt turėtų pagalvoti, nes irgi, na, rekomenduojama perspėjama per karščiausias valandas, o tai nuo 11 ryto iki 6 pavakarės, geriau likti namuose, bent jau vengti tiesioginių saulės spindulių. Ir faktiškai, jeigu jau kažkas tai pasiekia, sakykime, Koliziejų ar kokią kitą istorinę vietą Romoje, tai reikia nenustepti, kad yra kažkokie socialiniai darbuotojai, kurie yra samdyti tam, kad stebėtų, na, turistų grupes ir kad būtų suteikta pagalba tuo atveju, jeigu kažkam tos pagalbos labai skubiai reikia. Na ir tokia pati padėtis yra ir Portugalijoje, ir faktiškai ten taip pat dirba Raudonojo kryžiaus darbuotojai, kurie taip pat irgi stebi turistų grupes tam, kad spėtų, pagaliau iš tikrųjų, na, žmonių susikaupimo grupes, kad spėtų suteikti pagalbą. Beje, Graikijoje, kuri, na, taip pat irgi karščiai yra nenaujiena, tačiau tokie karščiai iš tikrųjų yra, na, retas atvejis, yra keičiama ir darbo valandų tokia tvarka, ir būta atvejų, ir ko gero, na, jie kartosius, kai yra uždaromas Akropolis, kitos istorinės vietos, tam, kad iš tikrųjų turistai nekeptų, na, tokiame karštyje, ten, kur akmenis, nu, sakykime, nors ir vėjelį šiek tiek pučia, bet vis tiek labai karšta, ir tam, kad nereikėtų iš tikrųjų, na, kviesti greitosios, nors matosi, kad gatvė net ir nufilmuotose kadruose yra daug atvejų, kai yra kviečiama greitoji pagalba ir yra mirčių. Na, iš tikrųjų, visa statistika bus aiški, ko gero, kai jau ta karščio banga nuslūks. Jolanta, noriu paklausti, mes matom iš jūsų vaizdų parinktų, kad iš tiesų jau suvenyrų ir visokiausiai kiti prekeiviai tikrai sugeba pasinaudoti, pardavinėjimo skrybelės, pardavinėjimo nešiojami oro ventiliatorių ir taip toliau. Ar yra kažkas, ką šalys pačios daro ir praktiškai galbūt nemokamai dalyje? Vanduo, kažkokios palestinės kuriamos, statomos? Taip, yra dalyjamas vanduo ir štai daugelį Romos, sakykime, vietų, ne 28-ose yra dalyjamas vanduo, nes kaip teigiana medikai, aišku, mes kažkaip jau čia gal medikas tai turėtų patarti, bet vis tiek rašoma, kad reikia išgerti bent 2 litrus, na, vandens ir taip pat, na, vengti kavos ir na, aišku, alkoholinių gėrimų per karštį. Ir faktiškai 2003 metai, mes puikiai prisimenu, gerai prisimenu tą tokią karščio bangą, kai iš tikrųjų buvo labai daug mirčių. Ir net tokiai Prancūzijoje kilo didelis sąmyšis, kai žmonės, na, sakykime, krito iš tikrųjų kaip lapai dėl karščio, dėl na, su tuo susijusių ligų. Ir faktiškai iš tikrųjų po to yra pagalvota ir įrengta daug tokių atvėsimo patalpų ir daug kitų tokių priemonių stengiamasi, kad iš tikrųjų būtų telefonu greitai pasiekiama pagalba, kad greitai prisiskambintų tie, kam tokios pagalbos reikia. Ir štai vien Ispanijos
regione Andalūzijoje tokio pagalbos telefonu, kuris pradėjo veikti, na, toks nuo karščio nukentėjusiems žmonėms, kuris pradėjo veikti birželio pradžioje, jau paskambino net 54 tūkstančiai žmonių. Vadinasi, iš tikrųjų tokios pagalbos reikia. Bet vėlgi sakoma, tai yra tokios priemonės, na, tam kartui, sakykime. Bet iš tikrųjų imtas ir kitų priemonių. Tai, sakykime, kai kurios savivaldybės pasistengė po jų, kai ta karščio banga kartojasi, kad būtų gatvės dažomas, dengiamas kažkokia tokia atspindinčia danga. Pagaliau įrengta tokių vietų, kur galima daugiau vietų, kur galima vandeniu atsivėsinti. Bet vėlgi, ekspertai sako, o kur žaliai želdiniai? Reikia galvoti apie tai, kad visgi tai yra irgi gaivinanti priemonė. Ir taip pat reikia galvoti apie tai, kad būtų daugiau patalpų, daugiau transporto priemonių, būtent pritaikytos tokiam karštam orui, karštam sezonui. Jolanta, ar teisingai suprantu, kad dar viena pamoka, kurią pasimokyta iš tų karščio bangų, kurios Europoje jau yra alinusios? Gydytojų atostogos. Taip, tai buvo Prancūzijoje, būtent kai buvo šitiek daug mirčių, tame tą vasarą 2003 metais atrodo 70 tūkstančių žmonių mirė Europoje. Ir didelė dalį, daug aukų buvo Prancūzijoje. Tuomet viena iš priežasčių buvo tai, kad daug gydytojų buvo išleisti atostogų. Ir tiesiog nebuvo kam teikti skubiai tą pagalbą, jos reikėjo laukti, o tą pagalbą kartais turi būti, na, svarbios yra ir minutės, ir netgi sekundės. Ir štai vat Prancūzijos, beje, jeigu kalbame apie Prancūziją, vyriausybei irgi galvos skausmas, kitais metais vyks olimpinės žaidynės ir jos vyks vasarą, kada didžiausi karščiai ir jau dabar galvojama, ką daryti, kokių priemonių imtis, kad pagaliau būtų galima, na, kad jos galėtų sėkmingai vykti ir kad tikrai bent jau, kad aukų nebūtų. Dėkoju Jums, Jolanta, už šią apžvalgą.